Labas bičiuliai. Prieš jūs net ant kelio atsiklaupiau. Ko nepadarysi dėl ištikimiausių žiūrovų, sekėjų. Taip, bičiuliai, vėlgi dairausi, vėjas pučia, medžiai linksta, ogi galvoju labai puikus vakaras būtų prisiminti avižadrebį. Sestulka, blekstariukas iki 2 gramų ir svarbiausia, tai vat, iš tikrųjų tai dėl ko aš taip jau čia per tokį vėją atsibeldžiau, ogi labai noriu išbandyti tantykių Kingfisherio rinkinuką. O, pagaliau viskas vienoj vietoj, ta prasme, visos tantykės vienoj vietoj. Colinukės, avižadrebininko svajonė, galima sakyti. Tai va, tai ir galvoju, kad čia ant greičio, kur nulėkt, ogi galvoju, pabandysiu savo, kaip sakant, prie savo namų vėl upelį. Šiemet dar jame nebuvau, bet galvoju, kad kažkas turėtų būti. Tai negaištam laiko ir pirmin, tik tai dabar nužiūrėsiu avižėlę 0,5, gal ir užteks. Jeigu ne, pasimažinsiu. Tai va, pabandyti biškį pait. Šiandien be britkelnių, be nieko, su botais. Nu, kiek prieisiu tiek. Nelabai ir to laiko, sakau, dabar jau 5:30, o saulė leidžiasi 8. Tai sakau, apie porą valandykių. Prasėsiu, pasižiūrėsiu. Jeigu bus judesio, tada kartosim. O, giliukai krenta. Ruduo. Rašaliuką teoriškai turėtų būti viskas gerai. Sakau, potvynis visur atslūgo. Vandens nebeliko, bet šapaliukai turėtų likti. Tai ir pabandysiu, tik aišku, kaip visada, man pirmas metimas arba į karklus, arba į dilgėlės. Dilgėlės. Iškart įsidilginau. Aišku, tas sakau, vėjas niekadėjas buvo štyliai, aišku, aš pats pramegojau. Dabar, kada pakilo vėjas ir lapus pradėjo purtyti, sausus. Tai va taip va. Vienu žodžiu, kažkaip reiks prisitaikyti man čia vėl. Senokai avižėlę mėčiau. Paskutinį kartą irgi tokiam pačiam upelį. Tas vėjas tai labai gerai. Op. Jau prasideda, bičiuliai. Jau prasideda. Iš karto pirmam taškeliui. Rovimai pirmam taškelį. Rovimai pirmam taškelį. Jo, graibštas, aišku, kam tas graibštas reikalingas. Tokia žuvis kimba. Kam tas graibštas, bičiuliai? Graibštas tik silpniem. Svarbiausia, kad neprisemt man pačiam. Jisai dar kažkaip į snapą gavo.
O taip iš karto. Bumt. Toksai. Bičiuliai, normaliai ne iškart pirmam taškelį. O taip va. Įsimuzuojau visas truputį. Nei paimt, nei... Kur dabar rankas nusi... O taip, bičiuliai, pirma žuvis. Ant klasikos. Rašaliuko. Nu ką. Dar bus, ne? Pamakalavo, aišku, tą taškelį truputį. Bet tai kaip rovėsai. Kažkiek tai nepataikė ir už tai žiūriu, kad jisai toks agresyvus šio. Jis snapą gavo. Bet tai, žiūrėk, pirma žuvis kokia. Normaliai. Neina tenai pamėti normaliai, tiek skersuoja vėjas. Paskui grįždamas užeisiu dar. Eidama toliau žiūrėt, nes labai valą lenkia. Bandysim čia iš toliau pamest. Opa, bičiuliai. Ką sakiau? Iš toliau pamest. Gerai, kai graibštą turiu. Gerai, kai graibštą turiu, ne? Murkt. Taip truputį neatsakingai gavosi. Užspurdėjo ir taip toks garsas buvo kažkoks, bet tikėkime, kad čia aviža atsimušė į kotą. Nu jo, nepasim graibšto. Taip, tai duokit man nors atsipūst biškį. Čia normaliai, kaip jum tokie lapatiniai. Aš net prieit negaliu. Žiūrėkite. Arkliai, ką aš galiu pasakyti. Arkliai to upelio. Tantykės, to ko aš, bičiuliai, to ko aš laukiau seniai, kad vienam priklaupt gal biškį reikia, kad vienoj dėžutėje būtų visos. Nu, ta prasme, daug įvairių spalvų. Opa, čiuliai. Dar vienas šapalenzijus mažesnis. Gerai. Skaitysim į tokį. Ketvirtas. Ten vat kažkas tai judesys matosi, bangelės jų, nu, yra, eina, tai dar kažkas yra. Pagal idėją turėtų būti dar. O, pičiuliai, kas čia? Kita žuvis. O, laptis. Oi, dar visai koksai. Visai neblogas dar. Pirmas ešeraitis. Pirmas ešeraitis. Kažkur turėtų būti rėsuje, nes tikrai čia yra. Tik tiek, kad iš po potvinio nėra žolės, o šuvarų gražu, vienas kitas ten lapelis kažkoks tai likęs. Tai va, šiemet vėl kitaip. Pernai buvo
užaugę žolėm visokiom. Top. Šiek tiek. Kap tik tai. Gerai, bet visai gražus tokie. Įmytę. Įmytę. Antras. Ešeriukų taškelis ant pasukiuko. Op. Dar vienas. Ot užjūdinau būrelį. Kokie dryžuoti gražus. Nu smagu. Ir man atrodo dar siluetas matėsi iš paskos ėjo. Vyjosi vienas. Tai pažiūrėsim. Dabar va ten matau, už to medžio prie tų akmeniukų va stovi. Kaip daryt, bandyt kažkaip tai. Jo be brytkelnių sunkoka prieit neišbaidžius. Medžiai nuvirti, 100 medžiai. Nu jo, aišku, tyliai, be garso čia einu. To trūksta tik tai prisiauti. Jau matau, kaip jie bėga nuo manęs. Vieną išimti iš čia. Nu, vienas pabėgo. Blogai, kaip iš pirmo metimo neužsėda. Vis tiek reikia kažkaip tai vieną kokį išpažyti iš to būrelio. Nu, kas čia man šiandien darosi, bičiuliai? Niekaip atpratęs. Atpratęs biškį. Nu, čia ne karpius gaudyt.
Kada čia spėjo tų medžių privartyti taip? Bėlė kiek. Vien medžiai paskersuoti. Opa, o va, čia jau užtyko jau aš vieną gražesnė. O, čia toksai jau riebailiukas. Viskau, va, jeigu iš pirmo metimo prakalė, tada viskas gerai. Jeigu vienas kitas bakstelimas ir tada jie pabėga. Aišku, dabar čia tie kažkur ten turėjo nuraut į viršų, nes buvo tikrai ne vienas. Op, gražiai, va tokie metimai man patinka. Jau kuris medžioja, tai buim tik tai. Op. Gražuolis, ne? Kaip į gerklę. Pakšt. Kaip į gerklę, bičiuliai. Vėjas nurimo, pasidarė visai smagu. Op. Čia gražiai aš jos pajudinau. Alkanų būrys. Letickas. Sakau, kad turėjo būti. Tik iš čia vieną pagavau, tai visi kiti jie kur? Prie medelio turėtų. Kurie daugiau dėsis. Nu, bus trečias. Kas žinoma. Dar biškį arčiau praeiti. Dar arčiau. Ten damės tik į patų šakų. O, bičiuliai, dar buvo. Kaip jis taip grybštelė ir neužsėdo. Dar reiškias yra. Tik aišku, kad neužsėda, tai negerai. Opa. Tai kas šitą užsėda, bet čia užsėda. Iš pasalų, iš po lapuko. Užsėdo ne tas, ko man reikia. Kaip man čia vėl prieina dabar, nesutraškėjus labai stipriai. Bandysim iš toli paimti. Yra kokių prašiau.
Gerai, kad didžiausias paimtų. O taip, bičiuliai. O, va čia jau. Kaip. Oi, kiek čia kaip. Kokie čia varinėja jie. Pažiūrėkit, kokie čia varinėja. O tokie. Varinėja dar, neįsibaigė. Kuisiai. Paveldėje dar turėtų būti vienas tikrai. Opa. Gražiai. Sakiau, kad turėtų būti, nes jie čia ne mažesnis, bet vis tiek gražus. Trečias bus. Dar yra dar. Dar mačiau vieną gražų. Du iš taškelio ir kiti nusibaido. Tiksliau matosi, kad ta prasme, kad jų yra, jie varinė, bet jie, sakau, kaip taisyklė tos, kurios jau tu matai, tai jie ne. Tie, kurie medžioja, tai vat iškart, kaip matėt, iškart pakšt ir viskas. Gerai, o čia kaip čia kelmas įvirtęs. Kaip čia taip įdomiai gaunasi. Kokia duobutė. Nu, ką žiūrėsim, kas čia bus. O, čia kokia visa duobė gaunasi. Visa duobė su tokiu kelmu. Fu, kuisiu kiek tai baisu. Opa! Į kuisis kanda ir kur jisai, taip, ateik čia per tą tarpelį, per senvagėlę. Tai išbaidyti kitų. Vėl numušė. Numušė man. Eik į tą pusę. Čia didesnė duobutė turėtų būti. Daugiau netaip įsibaidys gal. Tyliai, bičiuliai, tyliai varau aš. O, čia laptis, o galvo šapalas. Baktelėjo. Visai gražus. Į tą pusę. Kas pirmesnis, vienu žodžiu, ar šapaliokas, ar ešeriokas. Ant krentančio, vienu žodžiu. O, kas čia dabar? Vėl laptis, pažiūrėk, tokie lapciai. Riebuiliai, va kurie prieki nebuvo. Kurie su
sulindę. Duburiuke. Dar kažkas buvo. Gražiai pamečiau, bičiuliai. Kas čia? O, koksai Strepečiauskas. Gražus strepetėlis. Kalė kaip šapalas. Kaip rovė. Vėl gal strepečiukas. Ne, dabar šapaliukas. Piktas šapaliukas. Dar vienas, kas čia? Nu, tam duburiuke, bičiuliai, prieė. Masiškai. O, bičiuliai. Gerai, kai yra tokių gerų vietų, kur galiu po žvejybos ramiai atsisėst, pasėdėt. Tai jau, prasėjau, nu, kaip per tokį trumpą laiką, bičiuliai, tai emocijos pasikroviau. Oi, visam vakarui, tolimesniam. Aišku, jeigu ne kuisiai, tai būtų išvis pasaka. Nu, šiemet jau tokie metai, kad uodai rudenį pradėjo kalt. O šiaip, pasaka. Keli šimtai metrų nuo namų. Toks kaip ir girdisi miesto šurmulys, bet traukinukai va, tutoja. Bet kaip ir ramuma tokia, kaip ir gamta, sakykime, džiunglės, kaip aš vadinu, miesto džiunglės. Tai va, bičiuliai, viskas labai faina, ką labiausiai norėjau tai išbandyti, kaip minėjau, tantykės, skau, dabar vat pats tas. Tai va, tai kaip visą laiką aprašyme po video, užeinam į ambasadą, pasižiūrim ir susitiksim kitam video. Iki.